Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime vasario prognozę. Kas įsijungėte šį įrašą iki vasario 12 dienos, tai jau kanale yra patalpinta jaunaties prognozė, kuri galios būtent porą savaičių iki pilnaties. Tai jeigu dar nežiūrėjote, kviečiu pasižiūrėti ir tą prognozę. Na, o vasario viduryje jūs sulauksite jau vasario pilnaties prognozės, kurios galiojimo laikas vėlgi bus 2 savaitės. Tai kalbant dabar apie astrologinius dalykus, noriu priminti, kad kovo mėnesį mes jau turėsime retrogradinį Merkurijų. Kai Merkurijus retrogradinis, mes griežtai sakome ne naujoms pradžioms, stambiems kažkokiems tai pirkiniams. Tai jeigu turite kažkokių tais planų, idėjų savo galvoje, tai skatinu jas įgyvendinti vasario mėnesį arba tada jau palaukti balandžio. Tai vasario mėnesį dar drąsiai galite pasirašinėti sutartis, pirkti būstą, pirkti automobilius, atsidarinėti verslus, individualias veiklas, persikraustyti, eiti į naują darbą. Žodžiu, visiems tokiems naujiems dalykams yra kol kas puikus metas. Tai išnaudokite šansą. Na ir kai visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas - savo saulės ženklą, mėnulio ženklą ir ascendento ženklą. Daugiau informacijos apie tai rasite žemiau po šio video aprašyme. Tai daugiau nieko nelaukdami galime keliauti prie tarologinės prognozės. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms vasario 1 savaitę. Bei vienas patarimas mergelėms apie jų vasario mėnesį. Mergelės pas jūs mėnesis skirstosi į 2 dalis. Pirmos 2 savaitės turi labai daug priešingos energetikos, kame jūs galite būtent ir paslysti, ir suabejoti, ir pergyventi, kaip jums išlaviruoti būtent tarp tų skirtingų vertybių, skirtingų energetikų. Na ir antroji mėnesio pusė tai pilna harmonijos, džiaugsmo, naujų pradžių ir ramesnės tokios energetikos. Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Apskritai noriu gal pradžioj parodyti panašumus tarp pirmos ir antros savaitės. Tiek pirmą, tiek antrą savaitę iš šonų jums iškrenta tokios įdomios kortos. Pavyzdžiui, pirmąją savaitę jums iškrenta pagundų kortos, nešvarių žaidimų iš abiejų pusių. Priekyje, viduryje mes turime pozityvią kortą, didįjį arkaną stiprybę, kuri būtent rodo drąsą, sąžiningumą, na tokias pozityves vertybės gyvenime, taip. Bet šita korta yra būtent tarp 2 tokių labai gundančių kortų, taip. Toliau antrąją savaitę mes matome panašią situaciją. Jums per vidurį iškrenta kardų riteris, yra labai drąsus žmogus, besiimantis veiksmų. Energetika labai panaši į pirmosios savaitės vidurinėje kortą. Šitie abu žmonės yra labai drąsūs ir imasi veiksmų. Bet iš šonų krenta labai apatiškos kortos, depresinės kortos, na visiškai kortos, kur nesinori imtis jokių veiksmų. Tai vat pirmos 2 savaitės yra tokios, kad pas jūs miksuojasi taip teisingos vertybės ir nešvarūs žaidimai. Pilna drąsos korta ir visiškai kortos pilnos apatijos ir beprasmybės. Tai vat kažkokios pas jūs ten bus tokios svarstyklės ir jūs turėsite laviruoti tarp tokių vat energetikų pirmasias 2 savaitės. Tai dabar kalbant detaliau apie jūsų pirmąją savaitę. Jums iškrenta, na, tokios žemos, prastos moralės 2 kortos, tai yra kardų 7, kuris gali rodyti apgaulės, sukčiavimą, nesąžiningą tikslo siekimą, vagystes, apkalbas už nugaros ir iškrenta velnias, kuris rodo visas pagundas mūsų gyvenime. Tai yra tiek meilės trikampiai, tiek kažkokie tais svaiginamieji gėrimai, narkotikai, kazino, viskas, kas yra nelegalu, neteisėta,
Taipogi velnias yra kontrolės korta, toksiškų santykių korta, finansinių institucijų korta, na ir žmonių, kuriems mes turime būti pavaldus. Tai yra kažkokios tai institucijos, ypatingai finansinės institucijos kaip bankai, arba mūsų, pavyzdžiui, vadovai, kurių darbo vietoje mes turime klausyti. Iš gerosios pusės velnias yra korta susifokusavusi būtent į gerą finansinę situaciją. Tai iš gerosios pusės tiesiog gali būti, kad žmogus yra labai susifokusavęs į savo finansinės padėties gerinimą. Bet problema, kad tas gerinimas gali būti išėjus iš už normalios geros moralės ribų, kadangi šalia iškrenta kardų septynetas, o kardų septynetas, dažniausiai nerodo aukštos moralės. Aišku, korta gali rodyti tikslo siekimą, mąstant kažkaip apie tą situaciją kitaip, išėjus iš už savo komforto zonos ribų. Šitos 3 kortos iš pozityviosios pusės gali parodyti, kad jeigu norite kažkokios tai geresnės finansinės padėties pirmąją savaitę, sėkmės finansuose, tai jums reikia apie pinigus galvoti, apie tą savo situaciją kažkaip iš už savo komforto zonos ribų ir jums padės būtent jūsų tas vidinis šarmas ir stiprybė, jūs turite tą vidinę jėgą, žmonės jūsų klauso, žmonės žavisi jumis ir jeigu jūs žengsite tą žingsnį iš už savo komforto zonos, taip sakant, įveiksite savo tos vidinius demonus, pažabosite tą liūtą, kuris jums sako, nerizikuok, tai jūs tikrai iš finansinės pusės galite pasiekti puikaus rezultato. Bet žiūrėkite, kad tas išėjimas iš komforto zonos nereikštų, kad jūs peržengėte, moralės ribas, taip, ir jūs darote kažką tais nešvaraus, kažką nelegalaus ir kažką tais neleistino. Tai tuomet jokių būdų tokie dalykai nėra skatinami. Kaip tik gali būti kažkoksai tai pirmąją savaitę konfliktas, kad ar jūs išsilaikysite savo moralės ribose ar ne. Gali būti kažkokia tai situacija, ar tai darbe su kolegomis, ar tai su vadovu, ar tai šeimoje, ar tai jūsų versle, kažkur gali būti, gal net ir šeimoje, kad pavyzdžiui netikėtai kažkas jums parodys dėmesį ir jums galbūt tas žmogus patiks, bet supraskite, kad jūs pavyzdžiui esate įsipareigoję ir po tokiamis kortomis dieviškas ryšys nekrenta. Taip, tai yra vis dėlto visatos siunčiamas išbandymas, kurį jūs turite praeiti, kad būtumėt perkelti į aukštesnį lygį. Tai automatiškai, jeigu jūs pasiduodate šitom žemom energijom, vibracijom, kažkokiem dalykam, kurie, nesiskaito kaip aukštos moralės, tai jūs to etapo gyvenime nepraeisite. Bet jums šita stiprybės jėgos korta rodo, kad jeigu kiti norės su jumis kažkaip tais nešvariai pasielgti, kažkaip tai jūs apgauti, tai jums užteks to vidinio šarmo, jėgos, stiprybės, kad jūs susidorotumėte su ta situacija, praeitumėte ir gyventumėte toliau. Tai kai aš sakau, kas gali įvykti pirmąją savaitę, labai analizuokite, kas jums, taip sakant, užkabina širdelę, kas jums virpina širdelę, kas ne, taip. Ir greičiausiai tie žodžiai, kurie virpina širdelę, ta situacija pas jūs ir bus. Vis tiek jūs plius minus suprantate, jau toj vasario pradžia ateina, taip jūs suprantate, ką jūs veiksite, kokie žmonės aplink jūs bus ir kokias užduotis jūs turėsite. Tai svarbiausia jums dabar yra pasirūpinti savo moralės kompasu taip, kad jūs išliktumėte aukštose vibracijose su aukšta morale. Ir jūs tokiu būdu praeisite tą išbandymą, kad ir kaip gali kiti jūs vilioti, kad, taigi visi taip daro, tai ir tu taip daryk, nieko čia tokio. Ar matysite, kad kiti su jumis nešvariai elgiasi ir jums labai norėsis atgal taip pat padaryti, tai žinokit, kad neverta taip daryti. Jūs turite išlaikyti savo aukštą moralę pirmąją savaitę ir tuomet jūs praeisite sėkmingai būtent tą išbandymą ar tą pagundą. Saugokite sukčių pirmąją savaitę, turėkite aštrų protą kritinį mąstymą, taip, ypatingai saugokite sukčių
įsigijant kažkokias tai prekes internetu, gaunant kažkokias tai SMS žinutes, neatidarinėkite bet kokių nuorodų, taip, jeigu visiškai nesuprantate, kaip identifikuoti, ar tai sukčiai ar ne, pasiklauskite jaunesnės kartos žmonių, taip, nespauskite per greitai kažko tais, kad nebūtų, kad tokiu būdu iš jūsų išvilios didelę sumą pinigų. Tuomet antrąją savaitę, vėlgi kaip ir sakiau, nežinia, kas čia pas jūs per situaciją, bet toks jausmas, kad jūs jaučiatės bejėgiai, taip. Pavyzdžiui, pirmąją savaitę pas jūs gali būti kažkokios tai manipulacijos iš jūsų vadovybės, taip. Ir antrąją savaitę dėl to jūs jaučiatės tokie kaip ir bejėgiai. Vidus taip kaip jums ir reikia, kad bėk kovok su tuo, nepasiduok, o išorė jūsų tokia visiškai apatiška ir nieko nenori daryti, taip. Jums iškrito taurių ketvirtas, tai yra didžiulės apatijos korta ir praleistų šansų korta. Vat dėl tos apatijos, dėl to nenoro nieko daryti, jūs nematote, kad šalia jūsų yra padėta viena taurė ir jūs tiesiog to šanso nepaimate, jūs jį praleidžiate. Monetų penketas rodo būtent skurdumą. Tai gali būti tiek piniginis skurdumas, kad pavyzdžiui per daug pinigų išleidote arba dėl sukčių pirmąją savaitę praradote, taip. Tai gali būti būtent sveikatos skurdumas, tai reiškia, kad peršalote, pavyzdžiui, bloga sveikata, peršalimas, arba gali būti dvasinis skurdumas, kai jūs nesuprantate, kodėl jūs čia esate, koks jūsų gyvenimo tikslas ir kam iš vis man viso to reikia, taip. Bet šita korta visada sako, yra ten pagalba ir labai arti šitų dviejų žmonių, pažiūrėkite, yra dažniausiai tai būna pavaizduota bažnyčia, kurioje jie gali surasti prieglobstį, šilumą ir kažkokią tais pagalbą, bet yra tas išdidumas, kuris neleidžia, paprašyti tos pagalbos. Čia panaši situacija, yra siūlomas variantas, bet tas žmogus neima to varianto, taip. Tai labai svarbu antrąją savaitę nepražiopsoti pas jūs atkeliaujančios galimybės, pagalbos, pasiūlymo, kažkas tokio gali būti. Kad ir kaip jūs jaustumėtės apatiški, bet labai svarbu laiku sustoti, vaidinti auką ir pradėti imtis kažkokių tais veiksmų, taip, nes vidury šitų dviejų apatiškų kortų jums iškrito kardų riteris. Kardų riteris yra pats greičiausias, jisai yra pats aršiausias. Tai yra žmogus, kuris nori kovoti, kuris gali kovoti, ypatingai žodžiu ir aštriai, ir kandžiai, ir tiksliai. Prie to paties galbūt čia pas jūs atkeliauja kažkokia tais netikėta žinia, kuri būtent jūs privers taip apatiškai pasijausti, kad rankos gali nusvirti. Tai gali būti, kad sulauksite kažkokios netikėtos žinios kaip iš giedro dangaus, kurios nesitikėjote. Arba tai gali šitas riteris taipogi rodyti konfliktus, kad su kažkuo tais susipyksite ir dėl to pas jūs tokia apatiška nuotaika bus. Arba tai bus vėlgi konfliktas tarp realybės ir jūsų vidinių troškimų, taip kad galbūt net jūs norėsite kovoti, bet jūs būsite fiziškai išsekę, nuvargę ir nebeliks jėgų, o galbūt jūs tikrai su kažkuo pakovosite ir po to jausitės išsekę, bet kokiu atveju labai svarbu analizuoti daugiau aplinką, vietoj to, kad suktumėt ten savo galvoje mintis, sakykime, kaip čia aš atsidūriau tokioje situacijoje, aš galėjau pasielgti ar taip ar anaip. Tai šiuo atveju jums reikia ne į tai fokusuotis, o fokusuotis į aplinką, labiau analizuoti, kaip kiti elgiasi, kokia čia netikėta naujiena pas jūs gali ateiti, kaip į tą naujieną reaguoja kiti ir nebijoti paprašyti pagalbos, jeigu jūs jaučiate, kad tikrai situacija yra komplikuota. Pasikreipkite į savo artimuosius, galbūt reikia pasikreipti į kažkokį tai specialistą, kuris padės visą tą situaciją sudėlioti į lentynėles kažkokias. Labai svarbu paprašyti pagalbos ir nepraleisti šansų. Taip, analizuokite antrąją savaitę visą aplinką.
Jeigu nesinori fiziškai per daug kažko tais daryti, viskas gerai, ilsėkitės, bet tiesiog analizuokite, taip? Nes jeigu jūs mąstysite, kaip man blogai, kokia aš vargšė, koks aš vargšas, jūs tiesiog nepastebėsite šanso, kuris pas jūs atkeliaus. Na ir tuomet tos dviprasmiškos energetikos, kurios buvo tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę, jos pagaliau baigėsi ir trečiąją savaitę jūs turite netgi 3 pradžios kortas. Visų pirma, tai jūs turite didįjį arkaną kvailį, kuris yra, kaip matome, nulinis. Tai reiškia kažkas tai nuo nulio, švarus baltas popieriaus lapas, naujas skyrius jūsų gyvenime, nauja pradžia. Kažkoksai tai gali būti ekspromtas, ką jūs netikėtai sugalvosite daryti. Gali būti netikėta kelionė, netikėtas sprendimas, kad kiti bus nustebę kažkaip, kad wow, tu apie tai nieko neminėjai, kaip tu čia taip netikėtai nusprendei. Gali būti taipogi tiesiog gyvenimas šią dieną, čia ir dabar. Kvailys nesitempia su savimi į ateitį, į tą naują skyrių savo praeities būtent kažkokių tais nuoskaudų, tas žmogus eina į priekį, gal ir nelabai žino, kur jisai eina dažniausiai, bet jisai nusprendė, kad jisai savo gyvenime kažką keis. Tai va tokia trečiosios savaitės yra ta energetika, kažkas tai nuo nulio, švarus etapas, švarus popieriaus lapas, gali būti kažkoksai tai įvykis ekspromtu, taip, netikėtai nuspręsite. Ir prie to paties jums dar iškrenta monetų tūzas. Monetų tūzas rodo finansinės idėjas, finansinės pradžias, viskas, kas susijęs su jūsų gera finansinė padėtimi ateityje. Kas tai yra? Tai yra ne tik būtent piniginiai reikalai, bet ir mūsų sveikata ir studijos. Kadangi jeigu mes būsime užtektinai apsiskaitę, diplomuoti, mes galėsime sėkmingesnius sprendimus priimti ir jeigu mes investuosime laiko ir finansų į savo sveikatą, į savo ilgaamžiškumą, tai automatiškai mes galėsime pasiekti daugiau iš būtent karjeros finansinės srities, taip. Tai vat monetų tūzas rodo kažkokią tai galbūt idėja gali būti, sakykime, kuo jūs norėtumėt užsiimti ateityje, galbūt jūs nuspręsite netikėtai keisti profesiją, galbūt jūs nuspręsite kažką naujo su savo santaupom padaryti. Na, toks jausmas nauja pradžia ir rizika susijusi su kažkokiamis tai finansinėmis galimybėmis. Ir prie to paties jums dar iškrenta kardų valetas, o valetai pas mus yra būtent moksleivių korta, jaunų žmonių korta. Kai mes dar nesame ekspertai, mes bandome, mes rizikuojame, mes klystame, bet tokiu būdu mes mokomės, taip. Ir mes būtent ir matome čia studentą, kuris stovi ant didelės krūvos knygų, taip būtent įrodo tą studijų momentą, ne tik studijų, visko, kas susijęs su komunikacija, tai yra, pavyzdžiui, aplikavimas kažkur tai netikėtai. Vat nusprendėte netikėtai trečią savaitę išsiųsti savo gyvenimo aprašymą kažkokiai tai įmoniai. Jūs galbūt netgi turite darbą, bet trečią savaitę, va taip vat netikėtai, dėl savo geresnės finansinės ateities, jūs nusprendėte žengti tą mažą komunikacijos žingsnelį ir išsiųsti savo gyvenimo aprašymą. Galbūt tai bus ne gyvenimo aprašymas, o kažkoksai tai motyvacinis laiškas kažkokiam tai universitetui, nes jūs nusprendėte keisti savo profesiją, keisti savo specifiką ir netikėtai nusprendėte kažkur tais aplikuoti į kažkokias studijas. Galbūt jūs netikėtai nusprendėte atlikti praktiką kažkokioje tais įmonėje. Galbūt ta įmonė net neturi tokio pasiūlymo, sakykime, bet jūs patys nusprendėte imtis iniciatyvos ir jiems parašyti, kad aš norėčiau pas jūs atlikti neapmokamą praktiką. Tiesiog jūsų įmonė man labai imponuoja ir aš žiūriu į jumis su pasigėrėjimu ir aš labai norėčiau pas jūs bent jau tokiu būdu įmonėje atsidurti. Taipogi valetai pas mus rodo tas amžiaus grupės, kurioms reikia rūpesčio, tai yra mūsų vaikai arba mūsų pagyvenę tėvai seneliai. Galbūt kažkokia tais nauja pradžia bus susijusi su jūsų
tėvų, senelių, vaikų finansinė padėtimi, finansiniais reikalais. Galbūt tai jums, pavyzdžiui, reikės pasirūpinti jūsų šeimos finansais, jūsų vaiko finansais arba jūsų tėvų kažkokiom santaupom, investicijom. Kažkokie reikalai gali būti susijęs su tokiais dalykais 3 savaitę, taip. Viskas, kas susiję būtent su sveikata, studijom, pinigais, naujom pradžiom nuo nulio ir būtent žiniomis, komunikacija, laiškais, naujienomis arba jūsų vaikais, tėvais, seneliais. Tai kažkoksai tai įvykis. Galbūt jūs savo tėveliams ar seneliams padėsite tvarkytis jų finansus, galbūt jūs džiaugsitės, nes jūsų vaikas baigia kažkokias tai studijas, kažkokį tai gyvenimo etapą, kažkokį tai sertifikatą, diplomą įgavo. O galbūt jūs ruošiatės, pavyzdžiui, kažkokiam tais naujam darbui ir pradedate daugiau analizuoti, domėtis, skaitytis, kad kai ateis jau ta diena, kai jūs eisite į tą darbą, jūs jau turėtumėte užtektinai žinių. Na ir paskutinioji savaitė, nuostabi harmonija, jums iškrito taurių 10. Taurių 10 yra, kai saulė šviečia, vaivorykštę matote danguje, visi aplinkiniai harmonijoje, jūs džiaugiatės viskuo, ką turite šiame gyvenime ir dėkojate už viską. Tai yra nuostabi korta šeimos susibūrimams, nuostabi korta 2 žmonių sąjungai. Jeigu tai 2 žmonių sąjunga, tai jūs jaučiatės, kad abudu atiduodate po 100%. Jeigu tai yra šeima, tai jūs tiesiog džiaugiatės pasibuvimu su šeima. Prie to paties jums iškrenta įsimylėjėlių korta. Vėlgi 2 žmonių tandemas, taip, tiek čia, šeima ir asmeniniai santykiai kaip poros. Nuostabios kortos ir dar prie to paties jums iškrenta lazdų tūzas. Kažkokia tais nauja aistra šeimoje, galbūt visa šeima kartu turėsite kažkokią tais aktyvę veiklą paskutinėje savaitę, kadangi lazdų tūzas tai yra arba kažkokia tais nauja aistra, hobis, arba kažkokia tais aktyvi veikla. Tai gali būti, kad jūs visi kartu, pavyzdžiui, nuspręsite pasivažinėti dviračiais, visi kartu turėti kažkokią tai suorganizuoti kelionę, visi kartu išeiti pasivaikščioti gryname ore ir tuo pačiu ir pasikalbėti ir pasportuoti. Visi kartu nuspręsite prisidėti prie būsto remonto. Visi kartu sugalvosite dar kažkokią kitą aktyvę veiklą. Arba visi kartu džiaugsitės vienu tuo pačiu dalyku. Pavyzdžiui, ta jūsų 3 savaitės pradžia, jūs džiaugsitės 4 savaitę su visa šeima, taip. Nukeliausite atšvęsti su savo artimaisiais, mylimaisiais, irgi gali būti tokia situacija. Arba tai gali būti šeimos planavimas, taip, kadangi mes turime kortą, kuri rodo aistrą, kortą, kuri rodo porą ir kortą, kuri rodo didesnę šeimą, pagausėjimą, taip, galbūt naujiena apie šeimos pagausėjimą bus paskutinėje savaitę. Galbūt tiesiog planavimas, kad atėjo jau tas žingsnis, kai mes norime tikrai kurti savo šeimą, taip, ir turėti savo vaikų. O galbūt kažkokios tai sužadėtuvės, viskas, kas susijęs su pora ir šeima, vaikais ir kažkokiamis tai veiklomis ar kažkokia nauja idėja, kibirkštėlė jūsų širdyje. Tai matome, kaip visiškai pasikeičia nuotaikos lyginant pirmas 2 savaitės ir 2 paskutinėsias savaitės. Tai žodžiu, jūs rasite prieglobstį su savo artimaisiais, mylimaisiais ir veiklomis, kurios padės užsimiršti būtent tas pirmas 2 savaitės. Na ir jūsų mėnesio patarimas jums iškrito kardų 9. Vėlgi mes matome moterį, kuri labai pergyvena, taip. Tai greičiausiai tas pergyvenimas bus susijęs su tomis pirmomis 2 savaitėmis, kad ir kaip būtų sunku, nemeskite kelio dėl takelio, išlaikykite aukštą moralę, tokiu būdu jūs praeisite tą pamoką ir pakilsite laipteliu aukščiau. Nepasiduokite, jeigu kiti turi žemą moralę,
tai nereiškia, kad tai yra normalu ir kad jums irgi reikia prarasti savo moralę. Taip, tai yra gyvenimo išbandymas. Jūs visą tai rodote, kad ir kas be nutiktų, aš išlaikysiu aukštą moralę ir toliau jūs būsite vėl apdovanoti ir vėl pakilsite laipteliu aukščiau. Kitas dalykas, kardai rodo mūsų mintis ir viskas vyksta šios moters galvoje. Tai yra, per daug nesukite minčių. Mergelės valdomos Merkurijaus, o Merkurijus yra komunikacijos planeta. Tai aišku, kad jūs negalite sustabdyti minčių savo galvoje, bet jau nepasiekite to nuprotėjimo lygio. Taip, atsigulate į lovą, laikas miegoti, darome 15 minučių gilų kvėpavimą, kažkokias tai praktikas, meditacijas ir einame miegoti. Kad jūs ten mąstysite, jūs situacijos niekaip neišspręsite, jūs tiesiog nepailsėsite, nepailsėjus jūsų smegenys kokybiškai neveiks, protingų sprendimų nepavyks priimti ir galiausiai jūs liksite be sveikatos, nepailsėję, su dideliu stresu ir dar su neišspręsta situacija. Na tai kam to reikia, taip? Arba sprendžiam situaciją, imamės kažkokių tais realių veiksmų, arba tada pabandom nukreipti savo dėmesį ir naktį gulint lovoje visai apie tai negalvoti. Šita korta gali rodyti sveikatos problemas, bet tos sveikatos problemos ateina dėl mūsų per didelio kiekio negatyvių minčių. Tai reiškia, mažiau stresuojam, negatyves mintis keičiame pozityviomis, saugokite sveikatos problemų šitoje kūno dalyje, taip, būtent paūmėjimai, kažkokie galvos skausmai, migrena, kaklo skausmai, nugaros skausmai. Saugom savo sveikatą, jeigu negalime nieko pakeisti, tai geriau išeiname pasivaikščioti ir surinkti 10 000 žingsnių per dieną, taip. Tai bus daugiau naudos negu iš jūsų to naktinio pergyvenimo. Taipogi tai yra naktinė korta ir nebūtinai šita korta gali rodyti pergyvenimą, o gali tiesiog rodyti, kad jūs darote kažką tais naktį, pavyzdžiui, jūsų darbas yra naktinis, galbūt taip gaunasi, kad teks ar tai kažkokį tais magistrinį ar bakalauro darbą rašyti naktimis, ar naktimis teks pabaiginėti darbus, kuriuos dienos metu nespėjote. Tai gali būti ir tokia situacija, bet dažniausiai tai yra bereikalingas pergyvenimas. Arba keičiame situaciją, negalime keisti situacijos, keičiame požiūrį į situaciją. Tai vat toks patarimas jums yra vasario mėnesiui, labai norėčiau, kad įsiklausytumėt, kad nesuktumėte savo galvoje ten tų negatyvių minčių. Kartais taip jau yra, kad galbūt nereikia jokių veiksmų imtis, o tiesiog reikia pralaukti tą etapą, tą situaciją ir jinai natūraliai gali kažkaip sėkmingai išsirutuliuoti, taip. Bet belaukiant, užsiimkite savo emocinę būseną, savo sveikatą ir išeisite iš tos situacijos kaip nugalėtojai. Tai mergelės linkiu jums didžiausios sėkmės vasario mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti svarbi. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte jums svarbių prognozių. Na, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.